Sveiki portalą jūsų Panevėžys skaitytojai ir žiūrovai. Pastaruoju metu Lietuvos didmiesčiuose populiarėja programėlė Tvarkau miestą. Šios programėlės pagalba savivaldybei galite pranešti apie įvairias problemas mieste. Kokios tai problemos? Apie tai papasakos mūsų reportažo pašnekovai. Tai kaip viešosios tvarkos skyriai sekasi dirbti su programėlė Tvarkau miestą? Tai iš programėlės gaunam tikrai nemažai pranešimų iš Panevėžio gyventojų apie įvairiausius pranešimus. Tai, sakykime, nemaža dalis yra dėl kelių eismo taisyklių pažeidimų, dėl parkavimos automobiliam tam neskirtose vietose, taip pat dėl apleistų tų pačių sklypų, dėl nepjautos žolės, lapų. Iš tikrųjų, tai tikrai gauname nemažai pranešimų. Aha. O kai programėlė pradėjo veikti, ar bendras pranešimų kiekis, tai yra ir tų, kurių gaudavote anksčiau, tradiciniais būdais ir iš programėlės dabar bendras kiekis padidėjęs? Tai, sakykime, tų pranešimų bendrai gal šiek tiek skaičius didėja po truputį, nes žmonės ir nebejingi palieka, sakykime, ir dažniau praneša. Tiek apie kelių eismo taisyklės, kaip minėjau, tiek ir apie kažkokios tai tvarkos pažeidimus. Aišku, visos šiuolaikinės technologijos, tai Tvarkau miesto pradžioj buvo tik tai internetiniai erdvėje, taip, kada reikėjo prisijungti, sakykime, ir įvesti, dabar jau yra net ir programėlė, tai žinoma, žmogui yra daug patogiau ir greitesnį ryšį gauna, sakykime, su ta bėda, sakykime, greičiau užsisprendžia ta problema. Mes greičiau galime gauti apie tai informaciją ir komunikuoti paskui apie tą pačią bėdą. Jeigu žmogus prisiregistravęs, jis yra atgalinį ryšį, greičiau gauna ir mato tą visą dalyką. Tai visos tos šiuolaikinės technologijos, manau, yra gerai, kas padeda greičiau išspręsti problemą, kuri yra arčiau žmogaus. O per kiek laiko vidutiniškai pavyksta reaguoti į pranešimą ir sutvarkyti problemą? Tai labai priklauso nuo pačio pranešimo, sakykime, tas pats kelių eismo taisyklės pažeidimas, jeigu yra užfiksuotas automobilis konkrečioje vietoje, su laiko automatiškai programėlė užfiksuoja, numerį matom yra, tai realiai protokolas yra surašomas dienos bėgyje, bet, sakykime, jeigu pranešimas yra, kad aplamai užstatomas kažkoks, tai, sakykime, važiavimas, kiemas ar dar kažkas, tai mes patys jau važiuojam, atliekam, inicijuojam patikrinimus, sakykime, gali ir mėnesį laiką užtrukti, nes, sakykime, nes važiuojam pastoviai patikrinti, pasižiūrėti, sakykime, dėl tų pačių sklypų apleistų, tai vėlgi su savininkais, kai kuriais yra sudėtinga susisiekti, tai yra neturi nurodę bendrų registrų centre, nei telefono numeris, sakykime, lieka tik elektroninis koksai paštas, tai vėl žmogus, kol sureaguoja, tai ta problema gali ir išsitemti ilgesnį laikotarpį, tai labai priklauso nuo pačios problemos. Čia kas liečia viešosios tvarkos skyrius, girdai tos pranešimus, bet krenta į Tvarkau miestą ne vien tik viešosios tvarkos skyriui skirti pranešimai. Aha. O tarp tokio kiekio pranešimų nebejoju pasitaiko ir tokių, kurie, na, net nėra jose kaip ir problemos. Tai ką darote tokiu atveju? Ar yra kažkokios prevencijos priemonės sustabdyti pranešimus, kurie iš esmės yra apie nieką? Tai, sakykime, žmonės dažnai mato kažkur tai problemą, sakykime, kur gal nėra tos problemos, sakykime, gal ta problema ir yra, bet jos, sakykime, teisiškai nėra kaip apibrėžti ir, nu, tai, sakykime, kas vienam žmogui atrodo, sakykime, netvarkinga, sakykime, ne, kitas žmogus tiesiog tokia jo gyvenimo būdas, tokia veikla ir, sakykime, jis gal net ir nieko nepažeidžia. Tai tų pranešimų mes tokių gaunam tiek iš pačios programėlės, sakykime, tiek ir elektroniniais paštais ir skambučių labai daug sulaukiam, bet, nu, mes reaguojame į tuos pranešimus, patikriname ir tiesiog teisės aktais nustatyta tvarka yra pateikiamas atsakymas. Programėlę Tvarkau miestą galite rasti tiek App Store, tiek Google Play programėlių parduotuvėse. Atsisiuntę programėlę, atidarykite ją ir įsitikinkite, kad esate pasirinkę Panevėžį, nes standartiškai ko gero bus nustatytas Vilnius. Kai pasirinksite Panevėžio miestą, peržiūrėkite pranešimus ir įsitikinkite, kad jūsų pranešimas nesidubliuos. Tada paspauskite pliusiuką, pažymėkite, kad sutinkate su taisyklėmis. Galite tada išsirinkti pranešimo kategoriją, sakykime, mūsų pranešimas bus apie gatvę apšvietimą. Taip pat galite pasirinkti vietą, tą labai paprasta būtų padaryti žemėlapyje, tiesiog pažymėti vietą pagal savo lokaciją žemėlapyje. Taip pat galite pridėti nuotraukas, jeigu jos reikalingos. Tada galite pateikti trumpą aprašymą, sakykime, kad mūsų atveju nešviečia gatvių šviesos Urbšio gatvėje. Ir viskas. Galite pateikti pranešimą.
Tai jūs jau naudojatės programėlę Tvarkau miestą. Tai kaip vertinate pačią programėlį ir ar ji pasiteisina? Taip, išbandžiau tą programėlę, nes ir šiaip taip ir pasiteisino, nes operatyviai buvo sureaguota į pastabą ir sutvarkyta, išspręsta problema, ten, sakykime, duobio atsiradimas. Sakykime, nes scenai knietėjo išbandyti, bet nebuvo progos. Tai ar po to atvejo su duobe, ar dar pasitaikė progų panaudoti programėlę? Taip, dabar va irgi va, problema, kaip išsakė mūsų nariai, tai va, prieiki iš šermoto. Ten, kur yra, ten nesutvarkytas, nu, yra perėja, vienoje pusėje yra užvažiavimas, kitoje nėra, barjūras. Tai va dabar pridavėm, dabar irgi parašė, kad per 20 dienų spręs, tai žiūrėsim, koks atsakymas bus. O ar pats programėlės naudojimas, ar galbūt jūs internetinį svetainį pildėt pranešimus, ar naudojimas patogus? Taip, tik tais viena pastaba, pavyzdžiui, ten mane iš pradžių į Vilnių numetė. Ten Vilniui daugiau ten tų temų, potemių, kur priduoti. Pavyzdžiui, Panevėžy tik tais dvi, kas yra susiję su aplinka, tai tiltai ir dar kažkas tenai buvo. Tai va, tai nei duobių, nei pridavimas, tai jau turi galvoti, kur pridėti. Būtų gal ir galima tiesiog išplėsti to sakykim, skyrių pridavimų, kad tiesiog būtų lengviau orientuotis, kam priduoti.